Dar kartą sveiki visi krepšinio aistruoliai. Kompensa pristato transliaciją iš Alytaus. BCF LKL pirmenybės Alytaus Wolves Jonavos IBet. Antras mačas šį sezoną. Jau kalbėjau ir Norfo studijoje apie tai, kas vyko spalio mėnesį. Tada labai lengvai Jonavos IBet savo aikštelėje susitvarkė su Alytiškiais. Pribloškė mane. Dar 3 minutės iki pirmo kėlinio pabaigos. Jau 27 taškai. Aišku, Jeffrey Tayloras, kurį laiką nerungtyniavo, ilga jo pertrauka, nelabai pačios geriausios sportinės formos. Kaip gražiai suvaikšto kamuolys, nugarai krepšį, Bičkauskis sutraukė kelias pagalbinės gynybas. Perdavimas ir tiesiog iš po krepšio nepataiko Dovis Bičkauskis. Turi pražangų jo navą, reikia stabdyti greitai į polimą, nes po to būna taip. Reaktyvinis Amadas Keiveris. Užtikrintas su primityvumas. Nieko nesusikūrė prieš Bagnerį. Vėl nedaroma pražanga iki pražangų limito ir dar 2 lengvi taškai iš pakrepšio. Nesuprantu. Dabar kaip tik Jonavos IBet, nors pataka buvo statiška, Glynas Vosanas ilgai laikė kamuolį, nežinojo, ką su juo daryti. Jeffrey Tayloras pataiko iš toli ir 20 taškų. Sugrybavo. Keiveris. Per apačią einama 2 prieš 2 situacijos ir visos tos rizikos yra taikomos Keiveriui ant 3-taškio linijos. Šimšinis turi taip mėgsta. Glynas Vosanas yra variantas. Perima kamuolį Sybe, Dovis Bičkauskis. Antrą kartą iš po krepšio nepromes. Ką nors gero pasakysiu. Tu ir man taip daug ką gero prisakęs, dar daugiau esu gero prisakęs apie Huskičių, kuris pelno 2 taškus supravo. Visą tą skaičių iki vien ženklio, einant į ilgąją pertrauką, ilsėtis ir kalbėtis tiek treneriui, tiek žaidėjams, būtų visai kita nuotaika. Čia Erikas Pakneris labai lengvai. 100 sekundžių lieka iki didžiosios pertraukos. Šiaip kai gynėjas veržiasi į savo nepatogią pusę, čia Maksvelo 2 taškai ir yra tam drop gynyboje, turda reprezentuoja ir tą tolimą nuo Alytaus, nuo Kauno ir nuo Vilniaus krašto. Tayloras turi laisvės, 3 taškai. Užtikrintas. Seną šalyje. Bičkauskis iš toli, rizikavo tenai su juo Alytaus Wolves komanda, ėjo per apačią 2 prieš 2 situacijoje. Klubtelėjo ten Huskičius. Su kamuliu jausi bet. Geretas Šeškui. Šeškus pataiko iš 3 taškų zonos ir vėl mažina skirtumą iki 15 taškų. Tai, kad Jeffrey Tayloras mėto tokius sudėtingus metimus ir meta daug, rodo, kad Kurtinaitis tikrai atryšęs šiam anksčiau gynybą garsėjusiam, o dabar ir puolimą. Tayloras. Gan prastas spacingas. Gan prastas spacingas, viskas pasibaigė 2 taškais iš Žemaičio pusės. Žemaitis vieną kartą. Linas Watsonas klaidina Bachnerį, provokuoja pražangą, specialiai išprovokavo kontaktą, aukščiausias lygis. Ir taip užsidirba Valeika teisę pradėti ketvirtąjį kėlinį penketuke, prasplėtina tarp dviejų žaidėjų ir taškus pelno Linas Watsonas, 5 kojytė pasišvaiščius. Gerai, nuspaudžia žmogų Bachneris, Jeffrey Garrett, tai ir visi kėlėtas Amadas Keiveris. Pasižiūrė, kad tiesiai man į akis, tiesiai įsie. 4 taškai, gal taip ir bus, 3 sekundės. Dėka Watsonas prieš dėlį ir įkelt rankas, nes bus taip. Kažką tik ir sakiau, 7. Neri, tarp dviejų žmonių Keiveris ir 2 taškai. Užmigdė šeimininkus lyginti arba persverti rezultatą. Daug apgulinių judesių, Glynas Watsonas, įžiūrėdamas laisvą Šeškus iš toliai lygų. Vienu plius, atsiprašau. Jonavos IBet išsiveržė į priekį. Keiveris, aišku, irgi užsikūręs. Jo metimas taiklus. Į stiprią ranką, į vidurį, komandos pusės gynyboje. 30-asis Amado Keiverio taškas. Ir čia Glynas Watsonas. Kokį vakarėlį stebim. Glynas Watsonas dar. 4 sekundės. Arba antras pratesimas, arba Wolves pergalė, arba Sybet pergalė. Žiūrim. Tayloras lygo! 94. 94. Žymas. Koks bus Virginijos Šeškaus sumanimas? Neglinui Watsonui, o Goranui Huskičiui mestas kamuolys. Ir ar bus įskaityti taškai? Ar bus įskaityti taškai? Sakyčiau, kad visiškai suklaidinta dabar buvo Wolves gynyba, nes visi koncentravosi į Glyną Watsoną, o planas buvo mesti. Kristupo Žemaitis spėja išmesti kamuolį iš galinės linijos. Klysta Wolves. Ir 2-3 taškai.
Na čia tai rungtynės, nežinau ar paskutinis metimas bus įskaitytas, bet Jonavos Ibet ir Virginijus Šeškus sukuria tikras stebuklas, sunku patikėti tuo, ką matėme šiandien.